Yra sakoma, kad apsilankyti Prahos nacionalinėme muziejuje išties yra būtina. Tai kaip kelionė laiku, kurioje kiekviena ekspozicija atskleidžia ne tik šalies istorijos lobynus, bet ir žavi savo didingą atmosferą. Čia būtent istorija kalba per senovinius artefaktus, grožis slepiasi gotikinėse interjeruose, o kiekviena galerija kviečia į įspūdingą dialogą su praeitimi. Taigi šiandien yra antradienis, graži gegužės diena. Tikrai Prahoje yra šilta, dabar apie 15-16 laipsnių šilumos, yra saulėta, netgi sakykime karšta. Na ir ketiname aplankyti nacionalinį muziejų, būtent Prahoje. Jis yra būtent už manęs matome muziejaus kompleksą, tai yra didelis muziejus. Iš tikrųjų, palyginus nesenai yra taip pat atnaujintas, daug įvairių ekspozicijų ir panašiai. Muziejus yra iš esmės Prahos centre, netoli šiuo metu esame būtent Vaclavski namiestį rajone dalyje, praktiškai senamiestis, netoli yra Staromestka ir taip pat be abejo puikus senamiestis. Taigi apžiūrėsime muziejų ir pasižiūrėsime, kasgi ten yra įdomaus. Ir tuo pačiu be abejo papasakosime šį bei tą. Taigi einame apžiūrėti muziejaus. Taigi Prahos nacionalinis muziejus yra didžiausias ir vienas seniausių muziejų Čekijoje, įsikūręs pačioje Prahos širdyje, būtent Vaclavo aikštės pradžioje. Tai svarbiausias šalies muziejus, saugantis ir pristatantis Čekijos bei pasaulio istoriją, gamtos mokslus, kultūrą ir meną. Taigi įsigijome lankytojo bilietą ir einame apžiūrėti. Išties lankytojais pasitinka, kaip matome, didingi rūmai, itin puikus interjeras. Pravartu paminėti, kad šis nacionalinis muziejus buvo įsteigtas 1818 metais. O pagrindinis pastatas išties yra įspūdingas neorenesansinio stiliaus rūmas, pastatytas 1885-1891 metais pagal architekto Josefo Šulco projektą. Nacionalinis muziejus yra ištisas muziejų kompleksas, apima keletą pastatų Prahoje ir už jos ribų. Ir informacijos šaltiniai sako, kad jame saugoma daugiau nei 14 milijonų pačių įvairiausių eksponatų, o pagrindinės kolekcijos suskirstos į keletą svarbiausių sričių, arba galima sakyti teminių skyrių, pavyzdžiui, istorija, gamtos mokslai, kultūra ir menas ir panašiai. Šiuo metu kaip tik esame gamtos istorijos dalyje. Čia, kaip jau matome, tikrai gausu pačių įvairiausių eksponatų. Pavyzdžiui, paleontologijos skyriuje yra įvairios fosilijos ir skeletai, įskaitant netgi 22,5 metrų ilgio banginio skeletą, eksponuojama nuo 1893 metų.
Žinoma, kad Nacionalinio muziejaus paleontologijos skyrius, pavyzdžiui, siūlo išties įspūdingą kelionę per visą Žemės gyvybės istoriją, pradedant pirmykščiais organizmais ir baigiant įspūdingais dinozaurais. Gausus ir mineralogijos ir petrologijos skyrius. Čia yra apie 1800 įvairių mineralų rūšių, 25 tūkstančiai uolienų pavyzdžių, 500 meteoritų, na ir visokių kitokių įdomių dalykų. Kaip jau minėjome, muziejaus pastatas išties yra įspūdingas. Jis išsiskiria išties didinga fasado architektūra ir puošniomis vidaus erdvėmis, tarp kurių gana išskirtinė yra vadinamoji ceremonijų salė. Reikia pasakyti, kad pastato fasadas siekia net 100 metrų ilgį, o centrinis kupolas iškilęs daugiau nei 70 metrų. Pastato išorę puošia 5 kupolai, 4 kampuose ir 1 centrinis. Būtent po centriniu kupolu yra Panteono salė, kurioje eksponuojamos žymių Čekijos istorinių asmenybių skulptūros ir biustai. Kaip matyti, interjere gausu įvairių meninių detalių, įvairių freskų, skulptūrų, kitų dekoratyvinių elementų, kurie būtent atspindi XIX amžiaus pabaigos meninę dvasią. Pastato interjerą be to kūrė žinomi menininkai, pavyzdžiui, tokie kaip Boguslavas Dvorakas. Per savo istoriją muziejaus pastatas patyrė pačių įvairiausių išbandymų. Antrojo pasaulinio karo metu 1945 metais jis buvo apgadintas bombų, tačiau kolekcijos buvo išsaugotos, nes buvo perkeltos į saugias saugyklas. 1968 metais per Varšuvos pakto intervenciją pastato fasadas buvo smarkiai apšaudytas, paliekant kulkų žymes. Kaip jau minėjome, itin įdomi archeologijos ir senovės istorijos kolekcija. Galima apžiūrėti akmeninius ir bronzinius įrankius, kurie buvo naudojami kasdienėje veikloje ir žemdirbystėje žinoma. Keramika taip pat, įvairūs papuošalai, atspindinti senovės kultūrų meninius ir technologinius pasiekimus. Taip pat, pavyzdžiui, romėniškos monetos ir įvairūs kiti artefaktai, kurie liudija romėnų įtaką būtent šiame regione. Būtent šie eksponatai suteikia įvairių įžvalgų apie senovės žmonių gyvenimo būdą, religiją, ir žinoma, socialinę struktūrą. Taip pat svarbu paminėti, kad Prahos nacionalinis muziejus saugo ir įvairiapusę religinių artefaktų kolekciją, atspindinčią Čekijos ir pasaulio dvasinio gyvenimo paveldą.
Na ir žinoma, šitie eksponatai išsidėstė keliose muziejaus padaliniuose ir apima tiek krikščioniškąją, budistinę bei žinoma liaudies religiją, jų tradicijas. Taip pat, kaip matome, gausios ir ginklų bei karinės istorijos kolekcijos. Muziejus saugo įvairius ginklus ir karinę įrangą, pavyzdžiui, viduramžių šarvus ir ginklus, kurie buvo naudojami riterių ir karių, taip pat įvairius šaunamuosius ginklus, nuo ankstyvųjų parako ginklų iki modernių pistoletų. Taip pat galime pamatyti įvairių karinių uniformų ir įvairios atributikos, kurie atspindi skirtingų epochų kariuomenių aprangą ir žinoma simboliką. Na, nebejotina, kad šios kolekcijos padeda geriau suprasti karinių konfliktų raidą ir jų poveikį visuomeniai. Taip pat, žinoma, galima apžiūrėti ir kultūros bei kasdienio gyvenimo kolekcijas. Jos apima pačius įvairiausius kasdienio gyvenimo aspektus. Tai ir buitiniai daiktai, tokie kaip indai, baldai, tekstilė, įvairūs žaislai ir žaidimai, būtent atspindintis vaikų laisvalaikį skirtingais istoriniais laikotarpiais. Na, žinoma, mada ir įvairūs aksesuarai, kaip drabužiai, papuošalai, skrybėlės. Na ir galima drąsiai sakyti, kad visi šie eksponatai leidžia tikrai pažvelgti į žmonių kasdienybę ir kultūrinius įvairius pokyčius per laiko tėkmę. Muziejaus Čekijos istorijos ekspozicijos taip pat siūlo tikrai išsamų žvilgsnį į šalies praeitį, apimančią laikotarpis nuo 8 amžiaus iki šiuolaikinių laikų. Na ir šios ekspozicijos taip pat išdėstos dviejose pagrindinėse muziejaus pastatuose, būtent šiame pastate, istorinėme ir naujuosiuose rūmuose, kurie abu pastatai yra sujungti požeminiu koridoriumi. Požeminėme koridoriuje, beje, kuris jungia abu muziejaus pastatus, yra įrengta interaktyvi ekspozicija, skirta 20-ojo amžiaus įvykiams Vaclavo aikštėje. Na ir čia pristatomi svarbiausi momentai nuo Čekoslovakijos įkūrimo iki tūkstantmečio sandaros, taip pat aikštės architektūrinė raida. Ypatingai įdomi yra muziejaus gamtos istorijos ekspozicija, pavadinta Evoliucijos stebuklai. Na, ji yra viena moderniausia Europoje, skirta gyvūnų karalystės įvairoviai ir evoliucijos procesams pristatyti. Na, tai ilgalaikė paroda, atidaryta 2021 metais ir yra įsikūrusi muziejaus istoriniame pastate. Beje, užima apie 2000 kvadratinių metrų plotą.
yra pristatomi įvairūs gyvūnai, nuo jūrinių būtybių iki sausumos žinduolių, leidžiantis lankytojams pajusti jų tikrąjį dydį ir formą. Taip pat eksponuojami įvairių laikotarpių gyvūnų fosilijos ir skeletai, būtent atskleidžiantis evoliucijos eigą. Taip pat naudojant šiuolaikinės technologijas, lankytojai gali gilintis į evoliucijos procesus ir gyvūnų prisitaikymus. Ekspozicija, taip kaip matome, padalinta į teminės zonas, atspindinčias skirtingas ekosistemas. Pavyzdžiui, vandenynai, džiunglės, savanos ir taip toliau. Leidžiant būtent lankytojams patirti pačias įvairiausias aplinkas ir juose gyvenančius organizmus. Na, kaip jau minėjome, vienas iš ekspozicijos, ko gero, įdomiausių akcentų, tai beveik 23 metrų ilgio banginio skeletas, sveriantis daugiau negu 4 tonas. Šis skeletas muziejuje eksponuojamas nuo 1893 metų ir yra vienas iš muziejaus simbolių. Žinoma, ekspozicija siūlo įvairias edukacinės programas tiek moksleiviams, tiek šeimoms, įskaitant ekskursijas su gidais, interaktyvias dirbtuves ir įvairias kitas edukacinės veiklas, kurios, žinoma, skirtos gilinti žinias apie evoliuciją ir biologinę įvairovę. Galima drąsiai sakyti, kad žinduolių kolekcija, pavyzdžiui, bene didžiausia, būtent muziejaus žinduolių kolekcija apima daugiau nei 30 000 eksponatų, atstovaujančių apie 900 įvairių rūšių. Didžiausią dalį sudaro smulkūs žinduoliai, taip pat yra apie 1000 įvairių iškamšų, 800 odų, apie 600 konservuotų preparatų ir daugiau negu 200 medžioklės trofėjų. Taip pat kolekcija gausu eksponatų žinoma iš Europos, Azijos, Afrikos ir kitų regionų. Žinoma, be žinduolių muziejaus zoologijos skyrius saugo ir kitus įvairius eksponatus, pavyzdžiui, gana gausi paukščių kolekcija, apimant įvairias rūšis iš skirtingų pasaulio regionų, taip pat roplių, varliagyvių ir žuvų kolekcijos, bestuburių kolekcijos. Ir šios kolekcijos naudojamos tiek moksliniams tyrimams, edukacijai ir, žinoma, viešoms ekspozicijoms. Muziejaus gamtos istorijos skyriuje taip pat pristatomi koralai kaip svarbi jūrinių ekosistemų dalis. Šios kolekcijos apima įvairių rūšių koralus iš skirtingų pasaulio regionų, demonstruojant jų biologinę įvairovę ir ekologinę reikšmę. O norintys išsamiau susipažinti su koralų kolekcijomis, gali naudotis muziejaus skaitmeninę platformą, kurioje pateikiami išsamūs eksponato aprašymai ir, žinoma, nuotraukos. O šiaip visko išsamiai apžiūrėti tiesiog neįmanoma, tam reikia itin daug laiko.
Galima taip pat paminėti, kad etnografijos skyriuje būtent minėti koralai pristatomi kaip tradicinių papuošalų ir įvairių amuletų dalis, ypač svarbiose gyvenimo įvykiuose, tokiuose kaip vestuvės ar krikštynos. Na ir šie eksponatai atspindi koralų simbolinę reikšmę būtent įvairiose kultūrose. Muziejus taip pat siūlo išsamią ekspoziciją skirtą Čekijos valstybės istorijai, pristatoma jos raida nuo ankstyvųjų laikų iki šiuolaikinio laikotarpio. Na, taip pat reikia pasakyti, kad ekspozicija išdėstyta dviejuose pagrindinėse muziejaus pastatuose. Žinoma, taip pat reiktų pasakyti, kad muziejaus ekspozicijos nuolat atnaujinamos, rengiamos laikinos parodos ir edukacinės programos įvairiaus amžiaus lankytojams. Na, tai žinoma vieta, kurioje galima susipažinti su Čekijos ir pasaulio gamtos istorijos, kultūros ir meno paveldu per pačias įvairiausias gausias kolekcijas. Na ir muziejus tai tikrai būtinas objektas kiekvienam miesto lankytojai, norinčiam pažinti Čekijos istoriją, kultūrą ir gamtos turtus. Čia rasite tikrai unikalių archeologinių radinių, įspūdingų gamtos eksponatų, na, o modernios parodos ir edukacinės programos neabejotinai sudomins įvairaus amžiaus lankytojus. Apžiūrėjome muziejų. Muziejus išties yra itin didelis, daugybė įvairių salių, tiek susijusių su gamta, pavyzdžiui, evoliucijos salė, taip pat mineralų salė, na, įvairios salės skirtos tiesiog atskiroms gyvūnijos karalystėms, na ir teminės salės, na ir taip pat be abejo istorinės salės, na, keletas salių taip pat yra skirta apie Čekijos valstybę, valstybės istoriją, dabartinę padėtį. Žodžiu, itin įdomus, itin gausus muziejus visomis prasmėmis. Gaila tik tai, kad reikia tikrai daug laiko, norint jį išsamei apžiūrėti. Tačiau infrastruktūra yra puikiai pritaikyta, bet kuriuo metu galima prisėsti, pailsėti, veikia įvairios nedidelės kavinukės, galima tiesiog pasižiūrėti demonstruojamus interaktyvius siužetus, apie teminius siužetus. Žodžiu, net neabejotinai galima praleisti puikiai visą dieną, na, o mažiausiai 2-3 valandų reikia bent jau tokiam trumpam panoraminiam susipažinimui su šituo muziejumi. Taip kad tikrai verta apžiūrėti, verta apsilankyti, būnant Prahoje ir tikrai daug daugiau sužinoti, na, ir apie istoriją, ir apie pasaulį apskritai. Taip kad dar kartą galima tik patvirtinti, kad muziejus išties puikus. Išties, muziejus tai daugiau nei pastatas ar eksponatai. Tai gyvas istorijos, mokslo ir meno liudininkas, kviečiantis kiekvieną iš mūsų pažinti pasaulį ir patį save. Kai išeini už muziejaus durų, supranti, istorija čia nesibaigia. Ji tęsiasi tavo mintise. Ir nors
Muziejus saugo šimtmečiais pripažintą paveldą, jo interaktyvios parodos ir modernūs erdvių sprendimai kviečia kiekvieną atrasti istoriją naujai. Iki kitų puikių kelionių.